Taip, tai tikrai ačiū už, kad sveikinat. Ten yra gimtadienį šiandien. Jo dovana buvo laimėtos varžybos ir kelapės į pusfinalį. Kas leido šitą seriją laimėt? Ir pirmose rungtynėse 2-0, ir šiandien 2-0 atrodo taip gana užtikrinti. Tai manau pats komandos charakteris, bendravimas ir tikrai esam stipri komanda ir džiaugiamės vieni kitu. Kokie buvo pranašumai prieš varžovus, dėl kurių, nežinau, galbūt jų silpnų vietų pavyko laimėt, gal jūs kažkur pranašumą turėjo? Manau, kraštus turim greitus, ant kontratakų sužaidėm gerai, užbaigimas irgi buvo, gynybą susitvarkėm kaip visą laiką. Apskritai, ta Baltijos jaunimo futbolo lyga, ką jį duoda jaunom komandom, ar tai yra geras projektas? Aš manau, tikrai geras. Yra konkurencija, visi nori laimėti, tarp Estijos, Latvijos, Lietuvos ir mes irgi norime tapti čempionais. Pusfinalis pasiektas, bet kaip suprantu, tikslai patys aukščiausi. Darbas tikrai nebaigtas.